Modestas, kas yra išmintis. Tai čia yra labai gražus žaismas lietuvių kalboje, nes išmintis, iš minties. Va, pats žodis sufleruoja. Ne, yra mintis, va, minti kažką, ir va, mintis, va, galvoti, o išmintis yra tarytum išeiti iš minties. Tai reiškia sugrįžimas į tyrą nuovokumą, kuriame mes galime plačiai matyti visumą, plačiai matyti įvairiausius dalykų priežastinius ryšius. Va, ir tada ateina ta išmintis, tada ateina vedimas, kaip mes galime vėlgi harmoningiausiu būdu judėti per gyvenimą, per tas iškylančias gyvenimo situacijas. Tai aš va taip patiriu išmintį. Tai yra gyvas dalykas. Be abejo, mes galime sakyti, vat, kai įvyksta kažkokios patirtys, mes padarom ten kažkokias išvadas apie tai ir tada remiamės tomis išvadomis, tomis patirtimis. Tai čia yra tokia kaip išmokta patirtis, kad vat, jeigu darysi tą ir tą, tada bus taip ir taip. Ir jo, ir yra vieta ir tokiai išminčiai. Čia vat, ypač kas liečiama labiau yra su tokiais žemiškais, labai konkrečiais dalykais, tai jo, tai vat yra, bet nu, čia net sunku būtų vadinti išmintim, tiesiog supratimas, kaip tam tikri dalykai veikia. Bet vat yra už to dar tokia gilesnė išmintis, kurią aš vadinu gyvąją išmintim, kuri visą laiką yra intuityvi, kuri visą laiką yra gyvame ryšyje su tuo, kas vyksta dabar. Ir kiekviena akimirka dabar yra visiškai nauja, visiškai švieži ir todėl nėra išmintinga remtis vien tik tais kažkokia praeita patirtimi, nes tai jau praeitis, tai yra ribota, tai yra ribotas resursas, bet mes visą laiką randamės prieš begalybę. Tai taip, kada mes esame atviri tai begalybei, kartais taip, kartais ta praeities atmintis gali mums pasitarnauti, bet jo, nereikia ties tuo niekada apsiriboti, reikia visą laiką likti tame atvirume, tame vadinamame pradinuko protė. O ir tada visą laiką ateis daugiau kažkokios naujos informacijos, kažkokių naujų įžvalgų apie situacijas, kaip galima galbūt harmonizuoti santykį su tam tikrais netgi pasikartojančiais dalykais. Tai va, aš taip pat turiu išmintį.